antrą dieną Teherane, keliaujam vėl į miestą. Vakar net nelabai ką pamatėm, tik tai prekybcentrį, bet ten užtrukom tikrai nemažai laiką. Keliausim apžiūrėti, man atrodo, tiltą, televizijos bokštą, na nežinau, aš tiesiog esu svečias, tai jie mane visur suvežiuos ir aprodys. Man tiesiog tereik sekti juos. Tai va, varom. Gerai, šiandien keičiam transportą ir dabar varom į bazarą su metro. Ir metro bilietukas kainuoja. How much it cost? Less than just look like 1 cent. 1 cent. Vienas centas. O gal 2 centai. Vienam žmogui. Va, čia nėra jokia grafika, kada pasirodys metro. Reik stovėti ir būt kantriam. Ir Irane metro toks įdomus. Matot, čia vagonas vien moteriams. Ir yra atskirai vagonai vyrams. Yeah, you can see yourself here. Say hello. Yeah. Say hi. Welcome. Salam. Salam. Bazarė, pietus, jogurtas, čia matau lęšiai. Dabar atėjom į biblioteką ir tuoj pamatysit be galo seną knygą. It's for 200 years ago. Very old. It's about how to behave and dar viena mečetė ir vėl atskiras įėjimas moteriams. Ech, čia moteris tikrai yra antra rasė.
Čia labai Koranas. Ir kita salė, vėl blizgučiai. Ačiū čia šiandien. Tai Irane yra tokia nesąmonė. Tarkim, yra muziejus. Rūmai. Iraniečiams įėjimas yra apie $1, o turistams $15. Ar biškiuką mažiau, gal 14. Nu, esmė, suprantat. Banda taip išmelžti, tai nusprendžiau, nemokėsiu tokią sumą. Ja, ir laikas palikti šitą busy vietą. Keliaujam namo palsėti ir atgal į metro. Turgus vyksta visur. Kam Chanel batukų? Oi, čia gyvenims verda. Atash mevozi menasi bedario azal belaksi totulu e fardo io che nora sol che e baho nasce rossa lui e sise mane hoshki te derachte Jote hoye bisavoro Sole gonge bibahoro Tona budi ke bebini Nepamatysit nė vieną žmogaus lipančią laiptais. Bet yra vienas turistas, kuris pasirengęs biškį pajudėti. Kadangi jau mano antra išeiginė čia Tehrane, tai galiu biškį pasportuoti. Tehrano kamštukai. Ir čia yra tiltas šviečiantis, bet greičiausiai gražiausias vaizdas būna naktį, sutemus grinai. Piko metas! Didžiausias teleskopas Tehrane ar Irane. Sukam į kosmo muziejų. Oi, kaip viską aš čia suprantu, kaip turistams pritaikyta. Ir
neįspūdingi tie veidrodžiai. Šitam muziejui yra šiek tiek aprašyta apie pačią karščiausią vietą pasaulyje. Ir žinokit, nepatikėsit, bet ji yra Irane. Man dabar čia šiek tiek vertėjauja visą informaciją. Tai... Čia yra Andromeda ir ją atrado iranietis astronomas. Kai jau baigiu ekskursiją po šitą vietą, man atrodo, čia replikas, kurios buvo paleistas į kosmosą. Irane yra vandens trūkumas. Baseinai, fontanai, viskas va perdžiuvę. Vis toliau vaikštinėjom po miestą, bet jau neužilgo trauksim link namų. Po dienelės aktyvios, pakuojos daiktus. Jau čia praleidau dvi naktis ir dabar bus trečia. Tai dar nežinau, galbūt pasiliksiu rytoj. Dar neapsisprendžiau, žiūrėsiu, kaip ryte jausiuos. Iš tikrųjų turiu prisipažinti, jau kelias savaitės, o gal ir jau pasimečiau laike, bet turiu didžiulį nuovargį. Galiu minti, neminti, bet pastoviai pavargus, pastoviai žiovoju. Nesvarbu, galiu ir išmiego 9 valandas ar kažkiek, tai nusipirkau geležies. Visą laiką turėjau tą problemą, jog mano hemoglobins yra labai žemas, tai manau, kad dabar dar žemesnis. Tai žadėjau pasidaryti čia kraujo tyrimus, bet nu, pasižiūrėsiu, pagersiu geležį. Truputį savęs daugiau žiūrėsiu. Tai ką šiandien nuveikiau, iš tikrųjų ne per daugiausia, tik tai apžiūrėjom su Amin bazarą. Šiaip man patinka tokias turgavietas pasivaikščiot, pasidairyti, įdomiau visokių dalykėlių prisižiūri. Bet į tą Milo televizijos bokštą užkilti turistui iš užsienio kainuoja 25 eurai. O vietiniui, kas turi iranietišką pasą, 2 ar 3 eurai. Tai, nu, paskaičiuokit, kiek kartų brangiau. Ir visiškai neišsigalvoju. Ir yra valstybės nustatytas kainas. Va, įdomesnis šiandienos nutikiams ateini ir pasaka tau kainą ir akis išsprogst. Kodėl? Nu, tiesiog tu turi va šitą pasą ir tu turi mokėti 15 kartų daugiau. Tai ką dar nuveikiau. Tai vakarop nuvežė mane į parkus pasivaikščioti ant tilto blizgančią visom vaivorykštės spalvom. Taip tos dienos čia praslinka. Ir dar, nežinau, čia tiek visko sužinau. Iranas tikrai yra labiausiai mane stebinanti šalis. Užteks, šnekėti. Reikia, jeigu. Nu, ir bandau susitvarkyti. Labai.